Jau paminėjot, kad su sportininkais buvot net keturiose olimpinėse žaidynėse, kuriuose vertinot sportininkų organizmo adaptacijai į staiga pasikeitusias laiko, geografinės ir klimatinės sąlygas. Kaip vyksta tokie vertinimai ir kokios metodikos taikomos vertinant tokias būsenas? Situacija palengvina tai, kad mes sportininkas stebim čia. Jau žinom jo organizmo individualius ypatumus. Mums belieka pažiūrėti jo reakciją į pasikeitusias sąlygas. Todėl tyrimų metodika yra šiek tiek paprastesnė, kad testavimo procedūra neturi modifikuoti treniruotis krūviai siekiamų tikslų. Jis siekia vieno, o mes čia pamaišysim. Ten atliekamas paprastai tik tai dozuotų krūvių mėginukas, registruojant elektrokardiogramą, matuojant kraujo spaudimą ir, sakykime, kitą tą atliekam tapping testą pirštu apsnojim. Ir ten labai daug informacijos yra. Pagal šitų rodiklių kaitą, pagal sudėtingą elektrokardiogramos analizę, matoma, kaip organizmas adaptuojasi. Koks tai pirštų testas? Tapingo testas arba finger tapping test. Psichologai jį taiko, fiziologai, kuris atspindi centrinės nervų sistemos darbą. Kiekvienas mūsų atliktas judesys įtakoja sekantį judesį. Ir tą visą harmoniką judesių dažnio mūsų kompiuterinis paprastos programėlės jis išanalizuoja ir pateikia. Tiesiog prasiekia adaptacija, kada žmogus grįžta į tą Kauno būseną, į lietuvišką būseną. Atliekami stebėjimai su sportininkais. Gal galit pasakyti, į ką sportininko organizmas reaguoja labiausiai, jautriausiai? Ar į temperatūrą, ar į kažkokias klimatines sąlygas? Čia išskirti du veiksnius. Viena temperatūra, pastoviai karštuose sąlygose, prakaituoja daug, netenka daug skysčių, o sportininkas įpratė žmonės tokio truputį kentėjimo ir netenka vandens, kraujo kiekis sumažėja, vadinasi, organai, raumenys gauna mažiau kraujo. Ir į laiko pasikeitusi. Irgi organizmas atsisuka savo biologinį laikrodį. Šitie du komponentai išskirtiniai. Na, o prie kitų sportininkai be abejo reaguoja, bet mažiau. Šitie du veiksniai yra svarbiausi. O kiek reikia laiko, kad priprastų sportininkas, kad adaptuotųsi? Na, jeigu visumoje, tai reikia bent mėnesį, kad pilnoja adaptacija, bet greitoja adaptacija pagal mūsų tyrimus įvyksta per 6-7 dienas iki 8 dienų. Pirmasis dienas atvykus reguliaciniai mechanizmai labai aktyvuojasi, po to nuo 3 iki 7 dienos metaboliniai mechanizmai suaktyvėja ir apie 6-7 arba 8 dieną jau tada rekomendacija yra. Kartais sportininkai gali atvykti iš karto rungtyniauti, sekant čia dieną, pirmas 2 dienas. Amerikiečiai taip darė Meksiko olimpinėse žaidynėse. Tuo tarpu Rusijos sportininkai buvo nuvežti iš anksto, jie ten pavargo ir jau reikia rungtyniauti, jie pavargė nuo tų sąlygų. O amerikiečiai atvažiavo švieži ir iškart pasiekė rezultatą. Mūsų tyrimai tą patį patvirtino, kad pirmos 2-3 dienos galima, po to labai nenaudingos dienos ir po 6-7 dienų jau vėl ta santykinė adaptacija įvyksta. O kaip sakiau, tikroji adaptacija iki 30 dienų reiktų. Ar yra daroma tokių mokslinių tyrimų, kaip pagreitinti adaptaciją? Tinkamas fizinis aktyvumas pirmiausia, tik jis turi būti optimalus. Jeigu šitomis pirmomis sąlygomis, kada vyksta, mes duosim didelius krūvius, mes pristabdom adaptaciją, lengvi ir vidutiniai krūviai, ypač kintančio intensyvumo krūviai, pagreitina tą adaptaciją. Na ir paskui reikalinga sportininko elgesys atitinka.